kaip nereiktų daryti, žinai. Nu, tai jeigu jau iškart skardinot skardininkai ir darėt, kaip sakyt, tą tokį nubėgimą, nu, tai būkit geriau pasidaryti lankstinį normalų, o ne beleką. Aš apie šitą vietą šneku. Taip, funkcija atliks, čia atbėgs, šoka vanduo, čia, nu, bet čia, žinokit, dar ir paskui užledėja, tai, nu, vizualiai, nu, ne pošia tas dalykas.